Laidą remia Meistro namai. Garbė Jėzui Kristui. Ačiū visiems už žiūrėjimą. Šiandieną mūsų studijoje išgirsite daug žodžių, tame tarp ir Dievo žodį. Ir šiandien mano studijoje yra influenceris, katalikas, patriarchas ir būsimasis kunigas Rimas Šapauskas. Labas, Rimai. Malonu. Rimas yra mano senas, jūs puikiai žinot, bendražygis, mes tam pažįstam jau 30 metų. 30 turbūt. Dar daugiau. Aš pirmą kartą pamačiau, tai buvo Dustas nuodai studijų ir tai buvo turbūt 90-ti. Gal 91-i. Kaip tik sovietų siautėjo kariškiai ir mes tu... Gal 92 kokie. Gal 92. Jo, jau buvo po to visko. Ne, tai dar tas tęsiasi. Taip, ir aš apie Rimą jokauju savo ir draugams, ir jam nepaslaptis, kad kaip faraono atveju, kai faraonas numiršta, tai jam grabą įdeda ir iškia jo žirgą ten ir panašiai, tai kai aš numirsiu tave įdės, bet bėda, kad aš numirsiu pirmas ir tave teks tada užmušti. Aš kaip sakiau, kad turbūt jeigu kai numirsim, tai Antakalnio kapinės tokį akmenį vieną ir dvi pelių ausytės dizainas. Kalbant apie peles, kiek mes su tave metu, mes čia skaičiavomės, tai irgi 20 metų. Turbūt 2003. 2003 mes baigėm šitągi orbitą ir tada netrukus atsidūrėm dviratėje. Taip. Tu pirmesnis, aš po to ten antresnis ir atsirado penis. Buvo labai jokinga istorija. Mm. Buvo labai jokinga istorija. Mes tada buvom jau susipykę eilinį kartą. Su tada? Taip, su mane. Okay. Ir aš buvau ant Šatrijos kalno. Tu ant Šatrijos kalno buvai? Taip, ant Šatrijos kalno. Su žmona ir su tokiu vaikinu komandu. Mm. Ir paskambino Haris. Taip. Mackevičius. Taip. Ir sako, Šapai, ką veiksi kitą sezoną? Sakau, turbūt, nežinau, o ką siūlai? Haris sako, žiūrėk, mes sumastėm tokį dalyką, kad ilga tokia istorija, kad ekrane, žodžiu, kad kameroje sėdi dvi pelės ir komentuoja politinius įvykius. Aha. Sako, tai gal pasirašytum? Aha. Sakau, nu įdomu. Nu ir sakė, dar neaišku, kas bus tavo partneris, greičiausiai Sakalauskas, aha, Arūnas, dar aha, kažkas. Aš tu nežinau dalyko. Nu. Na ir eina tas laikas, jau artėjom link tos dienos, kada aš jau turiu ateiti į studiją. Aha. Stegi dviratis viską, per vieną kartą viską daro. Vieno dublio kūrybinė komanda. Vieno dublio viską daro ir be repeticijos. Žodžiu, eksperimentinė laida. Taip. Ir aš nežinau, kas bus mano. Haris sako, dar ieškom, žinau. Lieka paskutinė diena. Haris sakė, žinok, paaiškės rytoj. Aš čia buvau aš. Iš. Taip, ir Algis. Ir eina Haris į studiją, taip klastingai šipsodamasis. Sako, radau tau partnerį ir įveda tave. Bet tave buvo prieš tai, kai budulį pasiėmė. Ir tu nebuvai prieš tai budulį? Ne? Nebuvo budulis pasiėmė. Okay. Ne. Okay. Dviratėje mes iškart debutavom kaip pelės. Okay. Su tom tam. Mm. Taip, ir va taip vėl mus Haroldas sujungė į... Tretieji metai, man atrodo, tretieji. Ne, tikrai ne ketvirti, man atrodo. Tretieji. Į kūrybinį duetą. Tu žiūrėk, 20 metų tai reiks dabar... Kaip tik rudenį atsidarė sezonas, tai mes dabar turėtume su tam agersi su manim šiandien. Aha. Starka, kaip senais laikais. Arba 3-9. Atsimeni, Starka būdavo 9-5-6-7. Atvažiuodavo pas mane Kauną ir Starka pirmiausia. Nu, buvo kažkokia mada, kad visi įsivaizdavo, kad labai sveika gėrimą geria. Ir buvo, kad Vilniaus gera, o Kauno bloga arba atvirkščiai, nes ten dvi gamyklos gamyklos. Iš tikrųjų, Kauno gal net ir geresnė buvo. Taip, Kauno. Skiriai labai, ne? Nu, jis skiriasi ir Kaune gal ten labiau širdies įdėdavo. Aha. Nu, ir matai, Kaunas vis tiek, Lietuvos širdis, ten daugiau... Kaip tavo vienas personažas pasakė, bet Kaunas yra Kaunas. Kaunas yra Kaunas. Tai va, ten matyti yra ten smetoninis receptas, mes kažkada buvome toj gamykloj, ten ekskursija. Aha. Nuvesti ir mums surodė tas Starkos, kur ištraukė patį matsnumą iš viso. Tai. Tada tą su spiritukų skėdžia ir gamina tą Starką, kurią visi geria. Tai ten buvo toks, ojojoj, ten tirpalas pakankamai baisus, jis labai aukšto spiritinio laipsnio ir labai labai toks... Čia kaip senės kvepalai. Taip, manau, kad ten jais kvepintis galim buvo. Visi skūtas būtų geras aftershave'as.
Klausyk, ar mes galim tave bendru sutarimu laikyti influenceriu? Tu žiūri, kur aš pasirašiau klausimus? Aš matau, kad ten papeikimą man parašė, papeikimą. O ne klausimus. Aš jam išsiunčiau du papeikimus. Prieš porą dienų įdedu dabar pirmas papeikimas PDF, o antras jau atpekoje. Mes tarnybinį susirašinėjimą turim. Man labai lengva, aš čia rašau, bet kam papeikimą galiu išrašyti. Bet rimtai, influenceriai, žiūrėk, aš visai rimtai noriu su tam aptarti šitą momentą. Taip. Yra kažkaip bendra nuostata, kad jeigu tu influenceris, reiškia, tu blogas, tu įtakotukas, reiškia, ten sarkazminai visokie žmogučiai. Bet, nu, paimkim tavo atį, arba mano atį, nu, aš truputį daugiau turiu followerių. Aš nei ketinu tapti influenceriu, nei man to reikėjo, nei aš ten kremukus reklamuoju. Ir mane, ir kaip ir tave, turbūt vadintų influenceriu. Tai, reiškia, sveikas atvykęs į influencerių laivą. Taip, jeigu taip, tai aš esu influenceris, nes turiu, kad ir nedidelę auditoriją, bet tie žmonės, kurie seka. Čia tie, kuriems patinka, kai tu balą fotkai ir ten... Aš balą kartais nupaveiksluoju, kartais kunigą pašnekinu, kokį tai žmonės klauso. Apie kunigo pašnekinimą mes turbūt toliau pakalbėsim, bet būtinai paliesim šitas temas. Klausyk, pastarojo metų įvykiai. Tu vis laik turėjai tokį labai prosemitišką požiūrį ir dar, sakytum, before it was cool, tu dar kokį 90-iniais jau turėjai tokį, įdomėjaisi tuo. Ir tu nebejau, kad labai skaudžiai ir artimai jautriai žiūri tai, kas dabar vyksta. Mes įrašinėjom šią laidą antradienį. Taip, tai... Ta šeštadienė, ta pagal žydų sekmadienį. Iš tikrųjų, tai siaubingi įvykiai. Tuo labiau, kad turiu draugų Izraelį ir palaikau ryšį. Nu, ačiū Dievui, jiems viskas gerai, bet... Čia, atsiprašau, lietuviai, judėjai visai, ne? Tikri žydai. Okay, yra Lietuvo žydai, kurie išvažiavė tenais. A, iš senų pažinčių, ne? Taip, keletas kontaktų. Ir yra tikras žydas Jonathan, kuris nieko bendro čia su Rytų Europą neturi. Jis netgi Sefardo žydas yra, tėvai Irako žydai. Gimė čia tie, kur kavinės palvos. Taip, ir ir jis gyvena Tel Avive. Ok, ir susisiekiais? Karininkas. Nu, kiek mačiau, kol kas viskas gerai. Bet aš įsivaizduoju, kaip turi skaudėti širdį matant tokius vaizdus. Tuo labiau, kad aš vasario kovo mėnesį buvau Izraelyje ir kai tu ten matai, kaip ten viskas yra ir matai iš vidaus. Tai dar gali daryti išvadas, tai kadangi vis tiek civilizuota europinė valstybė, kurioje veikia ir demokratija, ir mums įprasti visi dalykai, ir tu kaip matai, kad žmonės gyvena paprastai lygiai tas pats, kas Lietuvoje, ateitų pas tave barbaras ginkluotas automatų, nušautų vieną iš vaikų ir kitiems sakytų, ten tavo sesė jau, tai jau nebeateis, ar dar, tai tie visi vaizdeliai, kurie... Dar tie barbarai turi kvailumo dėti visą tai internetą ir tuo didžiuotis. Tai dar baisiau yra, kad matyt, Irano ir Rusijos instruktoriai neapmokė, kad to nedary. Čia šeštanio rytas buvo. Aš apie tai sužinojau tik gerokai popiet, kai susitikau su vienu draugu ir sako, tai ką karas, sakau, seniai vyksta. Ne, sako, jis mato, kad aš nežinau. Aš nepatikrinau jokių naujienų ir apie antrą valandą mes susitinkam su juo Vilniuje. Aš nieko nežinau dar iki šių. O ten visai iš šito buvo, ne, šeštadienį? Taip, ir aš sėku tokią žydų grupę Lola Marsh ir matau, kad jos lyderė pradėjo tokius postus rašyti, kad siaubingi filmukai, nežiūrėkit jų, bet gavosi atvirkštinė reakcija, kad kas ten vyksta, kodėl reikia nežiūrėti. Ir jau tada ir Facebook'e, ir Telegram'e ypač pasileido. Iš tiesų tie siaubingi filmai, bet jos reikia pamatyti. Jos reikia pamatyti, kad tu pamatytum, su kuo tu turi reikalų. Su kuo tu turi reikalų, kaip ir patys žydai sako, kad ten žvėris ant dviejų kojų. Tu aišku matai, kad yra užtarėjų, nu, Palestinos vadinkim, už Palestinos reikalo. Bet ten buvo su Liupšicu ir
keliais kitais žmonėm, nuo kūrų laidoj, Delfija, buvo kažkoks jaunolis, vadinkim. Tai jis turi savo palestina.lt, aš antradienį savo Facebook įdėjau. Bet aš radau kitą, dar baisesnę vietą. Nes tas dar išlaiko kažkokį atseit objektyvumą, tai ne tiek idiotas. O kitas, kur irgi mano Facebook yra, tai ten įdėta nuotrauką prieš 3 dienas ir neišėmė. Prieš 3, va dabar šeštanį, kai buvo. Bėga ten tie to festivalio žmonės, apsirengia festivališkai, ir ten parašyta, kad nauja kuriai duoda į kojas nuo laisvės kovotojų, tai įsivaizduoja. Ir čia lietuviškas, aš turiu lietuviškas peidžas, kažkas lietuviškai rašo. Bet įdomiausia, kad aš prieš tai mačiau ir rusiškai taip parašyta. Tai matyt, šaltinis informacijos pirminis iš ten buvo, kad vat, nauja kuriai duoda į kojas. Na, tai siaubinga, ta prasme, ir melas pajungtas, iš esmės tikrai čia yra... Kažkas lietuviškai rašo, tikrai Lietuvoje gyvena, nuspėjau Lietuvoje gyvena, ir aš bijau, kad mūsų teisėsauga yra per mažai turi specialistų ir laisvo laiko, tinkamo laiko juos užkardyti. Kaip ir čia nemanau, kad ta prasme, kad vis tiek galioja demokratija ir... Jau tai tas be abejo, bet žinai, yra tokie dalykai, kaip baudžiamasis kodeksas, kur aiškiai viskas straipsniai surašyta. Na taip, už melą. Ne už melą, už karo kurstymą, pavyzdžiui. Bet šiuo atveju, kurį aš paminėjau, tai ten turbūt nėra dėl ko, bet ten pasikapsiu, aš nebėjau, kad rastų dėl ko. Na taip. Pavyzdžiui, terorizmo rėmimas, galima turbūt. Dabar jau tikrai galima, nes tai yra jau atvirai teroristinė organizacija. O kaip tu manai, kuo baigsis? Žiūrėk, mes turim situaciją, tu žinai, kad aš tikrai nedvokatauju, bet mes turim situaciją, kuri labai yra keista. 2 milijonai žmonių labai mažam ruožė. Ir ten jau Izraelis yra įpykęs tiek, visiškai teisėtai įpykęs, kad ten susidaro įspūdis, kad nelabai renkasi. Ir ten... kaip tu manai, kuo ten baigsis? Kaip Lukašenka sakė, pradžioj konfliktas, o po to būdit misarūpka. O jas. O po to bus mėsmulė. Po to bus mėsmulė. Aš nežinau, aš nesiemu prognozuoti, kaip bus. Matyt kraujo tikrai bus, bet ar daugiau ar mažiau. Ir kaip ten ta visa strategija. Matyt, vis tiek gudrus generolai turi strategiją paruošę, kaip ten bus kažkaip. Tai kaip tu spręstum? Viena ausim girdėjau šiandien, kad ten kažkaip yra planas į 3 zonas dalinti ir po vieną ten užiminėti kažkaip. 3 zonas? Tai čia kaip Aukštaitija su Valkyje? Ir Dzūkija. Gaza būtų Klaipėdos kraštas. No, taip, taip. Žemaitija būtų. Taip, nu, sunku prognozuoti, pamatysim, kaip čia, tuo labiau, kad tų dar dedamųjų labai daug visokių ir aplinkui, tai ir nereikia pamiršti. Ir Libano, ir Irano, ir Sirijos, ir lėktuvnešio viduržemio jūroje, ir Irano su bombomis. Ir kaip visada turim tokią šalį kaiminystėje, kuri visada pasinaudodama kokiu nors sumaištim. Tu apie Latviją kalbėjai. Nu, truputėlį į šoną nuo Latvijos. Atsiprašau. Nesimai, kai Latvijoje buvom. Atsimenu puikiai, labai... Šiandien buvo 2003, ar jo... Buvo labai juokinga istorija, kai mes pravažiavom Latvijos sieną. O mes automobilyje vežiodavomės tokį rekvizitų portfeliuką, kuriame antrankiai tikri ūsai, perūkai, du pistoletai. Du įdėjai, kurie atrodo kaip tikri. Taip. Revolveris tavo, budulio revolveris ir mano tas... Taip, policininkų neformos, ūsai, perūkai. Ir buvo tuo metu sienos, buvo valstybės taip, sienos. Taip, ir turėjom dar tokią vertuškę, kur ant mašinas užsidėdė ir naprikurkės pajungė. Komisarų inventorius. Ir sakėmo, jeigu Latvijos policija mus pagautų, ką mes sakytume. Jeigu būtų tikrinę, mūsų bet kokiu atveju stabdė dokumentų patikrą, taigi buvo sienos. Bet jeigu jie būtų įlindę bagažinį, va, kam reikalas? Mes sakytume, mes humoro programa. Jo, humoro programas. Taigi, narūt sniegs į cypę, pasidėsit. Taip, būtume. C4 Sport. Laiši, teroris. O telefono neparodysi per YouTube, kad va, žiūrėk, čia mūsų. Išsitrauktumėt, aš tą žemą savo. Miktukinė. Taip skambintume. Taip, ir tada aš kiek atsimenu, kad mes pradėjom juokauti Latvijos laukuose, tik pravažiavom sienas, su tavim pradėjom latviškai šnekėti. Akcentu, jo. Ir atsimenu, kad
pirmas buvo klausimas, kurį gerai įsidėmėjau, kad kaip galėtų būti latviškai žemdirbys, tai sugalvojom, kad zemrausis. Tai dėl taip ir yra. Dar atsimenu, latviams nelabai ten, kolegos tie mūsų, vadinkim, kurie mus priimančioji šalis, tai kai mes ten kikenom tokį antalaus dar, kad baskravilus abaks. Tai jums nelabai buvo jokingi. Tai niekaip, ir mes parduotuviai po to buvom naktiniai užėję ir tu pardavėjus klausė, ar panašu, kad mes kalbam latviškai. Jis sakė, ne, labiau panašu, kad jis kalbat lietuviškai. Tai gerai, o ką tu veikiai, kodėl tu važiavai į Jeruzalę be manęs? Važiavau į pilgriminę kelionę, apvažiavau Jėzaus pėdomis visas vietas, kur... Taigi mes čia turim Kalvarijų, čia gatvėj pas mus tas tai pats yra. Panašiai, bet čia yra toks kaip ir atitikmuo Jeruzalės, kad... Tamsia, čia ne tikra vieta, o ten tikrai? Taip, ten tikra vieta. Ten Vilnių... Tu nori pasakyti, kad Jėzus čia nevaikščiojo? Ne, nevaikščiojo, ne, čia. Tu jokavai. Tikrai, nebent čia vietinių rajonų Lenkų pamaldume gal tai yra, bet aš nežinau tiksliai. Aš pasiaiškinsiu. Taip, bet tos Kalvarijos visos, kur čia Vilniuje yra, tai visos tos koplyčios išdėstytos panašių atstumų, kaip Jeruzalėje buvo, tai nežingsniais matavo. Tai tas, kuris sugalvojo tą visą koncepciją kryžiaus kelio stačių. Tai jis buvo nuvažiavęs į Jeruzalę, kadangi tos visos vietos jau nuo senų laikų krikščionių sužymėtos, nes Jeruzalė tai daug kartų sugriauta, paskutinis iki smarkiausiai, tai turbūt po 70 metų sukilimo, kai atvažiavo romėnų grinda ir akmenio ant akmenio nepaliko ir sugriovė viską ten iki pamatų ir nutėsė ten savo, perstatė visą. Tai darė geresnį kelią, negu Šimašiaus taip, buvo. Taip, padarė nutėsė ten alėjos, ten, tai va, ten žydų kvartalė yra ta romėnų tiesta alėja, bet ta alėja yra kokie 5-7 metrai žemiau negu aikštelė. Tai tas va, piligrimas išmatavo žingsniais visas vietas, kur Jėzų tampė ten nuo piloto pasaną, nuo Ano ten pasirodą atgal, tai visos tos lokacijos Jeruzalė yra atmatuoto žingsniais ir maždaug panašiai sudėliota. Tai vat, pavyzdžiui, nuvažiavus į Jeruzalę, pamatai, kad tai nedidelis miestas pakankamai tais laikais, Jėzaus laikais buvo. Tai... Didelis kaip Alytus? Ne, va, kiek čia, va, panašiai, kiek čia, va, Jeruzalė Vilniaus. Jeruzalė. No, okay. O klausyk, Jėzus jis buvo toks truputį nervingas, kiek aš esu tyrinėjęs raštus ir panašiai, tai jis kartais užpsichuodavo. Nu, grinai žmogiškai. Nu, ne, ten buvo ten tas... Žiūrėk, jisai kartais subardavo kažkokius asmenis, kurie kažkokią laisvo palaido elgesio kažkokią moterių buvo užsipuolę ir jis jiems sakė, kad taip negalima daryti. Bet aš... Ne, jis kitaip darė. O kaip sakė? Jis kitaip darė, tai sakė, kas benuodėmės... Tai tegul pirmas sviedžia akmenį ir pats atsisėdęs ant žemės kažką rašė. Aha. O tuo metu nežiūrėjo, kas ten vyksta. Nu, ir tai, jūs pasakė, tai... Ta pasakė, tai tie visi su akmenim ir išsivaikščiai. Sakė, kas benuodėmės pirmas tegul metų. Tai o ką šita šiaip, nu, man tai skamba kaip banalybė. Tarpsia, čia nereikia banalybė, aš tu nepyk, bet man tai atrodo, kaip būna kartais socitinkluose ar kur nors komentaras pamatai, kad yra koneveikamas koks nors asmo, kuris nusipelno to. Nu, pavyzdžiui, celofanas. Ir atsiranda tos antrosios Lietuvos išsigimėliai, kurie, cituodami Jėzų, sako, neteis pats, o kas tu toks. Taip, bet čia tai šventą raštą pasiimčio. Nevelnės irgi geras švento rašto žinovas. Tai, šitonas. Taip. Jėzui sakė vienaip, Jėzus sako kitaip. Velnės sako, va taip parašyti. Jie turėjo kontaktą? Nu, taip, trys gundimai gyvuo. Trys. Akmenis paversti duoną, šokti nuo šventyklos šelmens, beje, Jeruzalėj tas kampas gali apžiūrėti nuo Alyvų kalno. Va, tai jeigu taip žiūrėtum, tai kairysis kampas yra tas kampas, kur sakė šok ir tave angelai pagaus. Sakė kas? Velnės Jėzui. Taip. O Jėzui kiek metų tada buvo? Gal pradedant misiją turėtų apie 30 kažkas. A, tai jis jau buvo žinomas. Ne, jis tiesiog prieš misiją. Prieš visą savo... Prieš visą veiklą buvo trys gundimai. Pasnikavo 40 dienų, tai yra buvo nevalgęs, išalkęs. Nu ir tada pristojo velnius, sakė.
Žiūrėk, o Jėzaus ta aktyvusis etapas prieš pat jo nukryžiavimą. Taip. Kiek laiko jis tą veikia? Metai, dviejai, trijai? Sako, metai, dviejai, trijai. Okay. Taip pagal... Yra, kur išdėliota, daug maž, kai yra, kai suprantamas evangelinis kontekstas, kur viskas vyko, tai taip susidėlioja. Susidėlioja apie 3 metus. Taip, visai, iš raštų galima osintą, taip sakant, panaudoti. Taip, taip, taip. Ir yra kritika, ir yra kritika, ir maždaug atsekus žydų religinės šventės, o kaip dabar, pavyzdžiui, Sukot buvo palapinių šventė, tai žydai visi susirinkdavo per tas religinės šventės, ką jie ir dabar daro. Tai ten, ar tai būtų Velykos, ar tai būtų Šavot, ar tai būtų Sukot. Kas Šavot Sukot? Šavot yra kaip sėkminės, tai per sėkminės iš esmės įvyko per tą šventę. Ar Sukot va kaip dabar buvo, tai yra ta šventė, kaip, kai yra Rosh Hashana, naujieji metai, tada yra savaitė atgailos, toks Selichot. Jankipūras su to koreliuoja. Taip, ir Jankipūras yra apeliacinė diena. Nes to visą... Kasacinė. Taip, paduodi kasacinę, nes jeigu tu pereini, žodžiu, per skanerį, per savaitę, žodžiu, Aš pas pažiūriu, ar tu jau misiją atlikai, ar ne. Full cavity tai dar gali pateikti apeliaciją. Jom Kipūras, tai jau tą dieną. Tai, žodžiu, ir po Jom Kipūro iš karto jau tada yra Sukot šventė. Tai... Gerai, man keista ir gėda, kad aš toks tyrinėtojas tų laikų nežinojau, kad Jėzus buvo 3 kartus velnio gundomas. Tai grįžkim prie to, pirmas buvo akmenis kažkas buvo. Taip, akmenis paplentėm kauks. Ne, akmenis pavers duoną. Tai čia Salomėneris ne tą turėjo? Ne, turbūt ne. O kaip čia buvo pats pirmas? Papasakau. O gal Salomėje bažnyčiai buvo? Ta prasme, jeigu labai akmenis, taip. Ta prasme, kunigai tą pasakoja mišių metu pamokslo? Tai be abejo, pamokslo. Tai yra evangelijos dalis ir komentarai, ir labai daug Gerai. Komentarų. Tai da, reiškia, čia buvo pirmas encounteris Jėzus. Na, tai gundimas, kad taip pavertė akmenis duoną, sprendė duonos problemą, bado problemą. Ne, jis taip nesakė, bet čia tas gundimas suvedamas, nes yra... Tai tu įdas, Rimai, nes nu, aš nelabai suprantu daugumą turbūt, nes man... Kaip jie susitiko pirmiausia? Pristojo velnės. Velnės buvo in flesh? Ne, velnės nežinau, kaip jis buvo. Gal jis holograma kaip dvasia, gal holograma. Okay. Gal... Tai Jėzus vaikščiojo, kur tai buvo? Po dykumą judėjos vaikščiojo. Labai gerai. Ir apsireiškia tas velniukštis mūsų. Pristojo. Tai, ir? Na ir sakė, gal paversk akmenis duoną. Nu va, tai ir toliau vyksta dialogas, bet čia reikėtų imti... Palauk, o kodėl jis sakė paversk akmenis duoną? Ką jis norėjo pasiekti tuo? Jėzus išalkės 40 dienų nevalgė. A, čia buvo pasinkavimas. Taip, ir pirmas stebuklas. A, supratau, tai šetonas norėjo, kad jis suvalgytų akmenis. Ir jam... Kad ne, save išbandytų, gal tu žinai. Nu, Jėzusgi žmogus buvo žmogus apiplėšęs, žmogus ir dievas, bet dievas apiplėšęs pat save. Iš esmės priėmęs žmogaus išvaizdą, priėmęs žmogaus kūną, tai su žmogišku mąstymu vėl yra tas dvejonė, ar taip yra, ar aš iš tikrųjų esu. A, tai čia būtų Jėzus, turėdamas žmogišką kūną, taip, jis tikrai pats, nereikėjo jam valgyti. Taip, matai, manu, ir jis turėjo tas dvejonės. Ar... Tai reiškia tokiu būdu, matai, tu tą labai gerai žinai ir tas su to gyveniu, man tai čia naujiena, tai aš noriu sudėlioti, apie ką vis tai gerai, šetonas norėjo tai pražudyti, taip išėjo. Nu, ne. Kad Jėzus suskaustų pilvuką, nu, aš atsiprašau, aš ne, tai ten yra gilesnė prasme, nu. Kad tu su tą duona gali daug dalykų pridaryti, su duonos stebuklu, su išsprendi bado problemą, išsprendi žmonės, kai Jėzus kitur padaugino duonos, tai žydai norėjo iškart karalium paskelbėti. Tai ir buvo tokia mintis, kad jūs patikėjo dėl to, kad duonos prisivalgėt. Psilocibinas buvo. Ne, yra kitas dalykas, kad šo vėl saugumo išbandymas, kad šok nuo šventyklos šelmens. Čia jau yra kitas gundimas, ne? Taip, čia antras. Taip, ir trečias gundimas, kad man duotos visos tautos ir visos karalystės. Tai čia, kas jūs sakė šetonas? Šetonas. Aha. Ir atsiklaupk ir pagarbink mane. Ir tau viskas... Bet palauk, iš eilės, antras gundimas šok nuo šventyklos. Kodėl? Gundimas... Ir po kiek laiko jis įvyko nuo pirmo gundimo? Matyt, reikia iš šventą raštą. Na gerai, bet nesakančią dieną kažkiek leido pailsėti. Gali būti, kad...
Ten ar tik tai nėra žodžių, kad nunešė, va, šventą raštą, atsiverskim, pažiūrėkim. Okay, okay, okay. Čia toks kareiviškas pas tai. Kareiviškas, toks kunigas Valkauskas turi. Aha. Nu gerai, tai kad prie to labai neužsikabintume. Na tai žinok, tai... mes kabinkimės prie to, nes yra įdomu. Man nuoširdžiai įdomu su tavim apie tai kalbėti. Mes su tavim šis niekad apie tai nekalbėjom, tik tai durniuodami kažkada. Nu, jo, jo. Dabar mes kalbam rimtai ir jeigu aš truputį pajokau, tai žinai, nepiktai. Tai taip, tai, tai, tai antras gundimas saugumo išbandymas, tai yra ta prasme, kad tu šoksti ir tave ten angelai pagauna ir... Čia kaip LG, kur tam filme, kur pagaukit mane ir prasiskyrė. Taip, taip. Taip. Ir, okay. Ir kad tave maždaug ten angelai gaudys. Ir paskutinis apie pagarbinimą, kad atiduosiu tau visas karalystė, karalystės ir tautas. Vat, ten ant aukšto kalno buvo, žodžiu, kažkaip nuvestas Jėzus už... Ir kad buvo visos karalystės ir tautos parodytos. Tačiau kaip Hitleris sakė, alles und alles ist unser. Taip, taip, taip. Tai čia atsišaukė su šitomu šiaip. Nu taip. Tai va, tai, tai tie trys gundimai yra tokie, to, tokie ir kad Jėzus atsakė, bet vėl reikėtų šventą raštą pažiūrėti, kad atsakymas, kad viešpatį te garbinsi ir jam te tarnausi. Iš esmės, kad bet šatono labai buvo įdomus, toks, nesenai čia vienas bičiulis pastebėjo, kad jam pavestos visos tautos. Šatonai. Tai va, tai, tai tie dalykai, kurie irgi vyksta šiandien. Irgi galima sakyti, labai atsiliepia ir toj per tą metafizinę prasmę žiūrint, kad tautos gali būti velnio valdžioje. Tai visi mes tikrai matom tą rusų atvejį. Tai ir kitų tautų nu, tai matom, kur savam kailį nedalba. Tu Palestinos neliesk. Nes aš paskambinsiu tam berniukui. Ir mes matom ir kitų tautų pavyzdyje, kur ten kartais savam kailį ir gerbiami vokiečiai kažkada labai savam kailį netilpo. Ir serbai. Ir serbai netilpo, ir kiti valdyti vieni kitus. Ir. O katalikas, nu, toks kaip tu, ar ten mažiau išmanantis tos gudres knygutes kišeniai, nebūtinai nešiuojantis, kokie jūs turit santykį į šetoną, ta prasme, jūs turit kažkiek pagarbos priešininkui, kad jis gal neblogas vaikinas, gal jis, žinai, kvepinasi gerai ir rūko geras. Velnės iš esmės melagis, velnės ir viskas. Yra melagis, suvedžiotojas ir pražudytojas, tai nieko tenais nėra gero. Ir vėl čia kalbėjau su tokiu kunigu Dominikonu, kuris man jis ten apie angelus yra kažkokio patyrinėjimo specialistas. Tai jis papasakojo man tokį įdomų dalyką, apie kurį aš tik, tai, va, tai, va, tik užsiminė ir sakiau, kad mes apie tai pašnekėsim kada nors vėliau, bet nepašnekėjom dar. Kad angelai neturi tai tokio dalyko, kad mes apsisprendžiam ir persigalvojam kaip žmogus. Jeigu angelas nutarė, jis apsisprendžia visiems laikam. Nėra andų. Nėra, negrįžta programa. Negrįžta. Tai, va, tai kadangi velnės pasirinkęs blogį, netarnausiu ir tai yra sąmoningai apsispręstas blogis be jokio sugrįžimo. O tai angelus mini dėl ko? Dėl to, kad velnės techniškai yra puolęs angelas? Taip. Ir kad tas angeliškas intelektas jis iš esmės išlikęs yra. Tai taip sakant, šetonas nėra durnis tikrai. Tai tikrai nedurnis. Ir suvystyt gali žmogų taip, kaip tu pats netikėsi. Kartais net savom rankom gali pasidaryti. Tai iš esmės tie visi filmai garsus tie, kur septynė, kur apie tas septynės didžiasias nuodėmis, iš esmės apie tai tą... Tai mes turim ir kareivą istoriją Stravinskio, iš esmės apie tą patį. Taip, taip, tai, tai vat apie tą velnišką prigimtį, kad žmogus atrodo, vat gali su kokiom ten šešiom ydom susitvarkyti, o septintai ir pražudo ten kokie nors. Septynios ydos, leis man, pabandysiu darimas pristraukimo balkone, ne, šitas ne. Gopšumas. Puikybė. Puikybė, apsirijimas. Taip. Daug, gašlumas. Nežinau. Aš matai, kitų neturiu, tai gašlumas, keturios. Taip, tai dabar jau dabar taip ant smūgio. Nu ir likusios trys. Okay. Ir likusios trys. Vėliau, tai titros. Titros. Piktis, rūstumas, dar, nu, žodžiu, dabar iš karto va taip, va. Okay. Greit neprisiminsiu. Ar galima teikti, kad
Šetonas yra Jėzaus counterpartas, būdamas netgi labai blogas. Ta prasme, jūsų religijoje yra, gerai, yra trijulė. Dievas tėvas, Dievas sūnus, šitoje dvasia. O Šetonas jis vienas? Bet čia, matai, čia nėra trys dievai, čia yra trejybė, yra vienas. Iš taip. Esmės, Dievas vadinasi Entity. Vienas, bet taip. Savyje bendraujantis. Mhm. O Šetonas yra kūrinys, elementarus kūrinys. Tiesiog. Bet jis antipodas tiesiog, ne? Dievybės vadinasi. Nu, programinė klaida. Atsiprašau, kad aš bandau sudėlioti primityvą, aš kaip programuotojas. Aš irgi bandau tą pačią kalbą šnekėti, tai vėl remiant iš šventuoju raštu, iš esmės trečdalis angelų yra sumaištavę. Trečdalis? Trečdalis. O. Trečdalis. Ir trečdalis ir numesti į žemę. Tai čia pinčiukai yra. Į žemę, ne. Tai čia, pinčiukas, velnio nuotaka, pinčiukas, tai toks, tarsi, velniukštis, kuris impas, kuris negavo tų galių, kurias turi tas didysis velnis. Nu, tai yra ir velnio, kadangi angelai turi visą hierarchiją, tai ta prasme, tai ir pragaras nupuolė su hierarchija, tai jau... Tai yra jaunesnysis angelas? Taip, šimtininkas, grandininkas, komisaras, vyresnysis seržantas. Ar velnė, ar galima sudylinti su velniu, ar jis yra amžinai blogas? Nu, aš manau, kad sudylinti tai galima ir pilna ir literatūroje pavyzdžių, ir gyvenime pavyzdžių, tik tai tas blogai baigėsi, kad dažniausiai nu, velnės apgauna ir... Jis tiesiog nesutvarom. Nes jeigu sudylinsiu su velniu, turbūt šitą pasaulį, kokį mes jį žinom, kaip R.E.M. dainavo, būtų it's the end of the world. Nu, taip, bet ir tada, ir, bet baisiausia, kad nusitemtų į pragarą. Ten jau, ten iš esmės tokiais dalykais nereiktų juokauti, iš esmės dvasinis pasaulis. Žmogus yra skeptiškas iki tol, kol nesusiduria su juo, kai susiduria, tai... Tu susiduria su velniu. Aš žinau tavo istoriją, kai tu prisiskaitęs tų popobavos dalykų, kur žmogus miega ir pajunta, kad kažkas viršui kabo kampe kaip voras. Bet rimtai klausant, ar tu esi pajutęs ne kaip gundimą, ne kaip silpnybę ten patingėjimą, nu tie žmogiški, bet kažką tokio, kur kaip Marijampolis viešbutį mums buvo. Nu tai ten buvo, mes ten su šmėkla. Ten šmėkla buvo, taip, bet aš turminėjau, ar su velniu esi taip. Nu aš manau, kad pajutęs tą valsavimą tokį, manau, kad taip, ir ypač kas yra baisiausia, kad tai ne kažkoks pragariškas karštis, o šaltis buvo. O čia buvo kaip nors sapnas, ar čia realu buvo? Aš manau, kad tas pajautimas atsiranda per kažkokį pojūtį, kad tu pradedi jausti, kad žiaurų šaltis toks užėjimas. Tau taip yra buvę? Taip. Kiek? Galiu klausyti daugiau? Nežinau, yra keletą gal kartų buvęs, bet tai yra, kad nėra tai gerai. Mano kažkada bičiulis yra liūdijęs tokį atsitikimą, kad sykį buvo ir sakė, toks užėjo laikas vidurį nakties, kad sako, kaip filme baubas, pasiėmiau, atsidariau psalmyną, pradėjau psalmėmis melstis, iki ryto, kol nušvito. Ir tada sako, kritau į lovą ir miegoti. Ir sako, nežinojau, kad kitoj upės pusėje vyko raganų suvažiavimą. O dievo. Tai Valpurgijos. Gerai, tu pakreipi ten, kur aš jau pats norėjau. Kaip tu žiūri į okultizmo galimą? Kitaip sakant, tai to žmonės, kurie spiritizmo seansus, pavyzdžiui, daro. Tame yra racijos, to, kas yra wireless, ir ar yra ryšys toksai? Aš žinau tik tai tie, kad pažįstu žmonių, kurie su tuo visu darėsi vis blogiau ir blogiau. Aš girdėjau daug kartų šitą ir populiarioje kultūroje mes tą turime. Taip, ir tie, kurie lindo ar į dvasinį pasaulį, ar pas būrėjas vaikščio, čia vėl toks yra paradoksalus reiškinys, kad žmonės juokiasi iš tikinčių žmonių, tarkim, iš krikščionių juokiasi, kurie, ar iš katalikų juokiasi, vaikšto apsirengę prabangiomis firmomis, bet ret, kad čia jis eina pas būrėjai. Tu čia apie mane taip? Ne. Aš labai nustepčiau, jeigu ten tave sutikčiau. Tu tiek, kad nežinai. Iš būrimo salono žiūriu. Matai, man nereik vaikščiot pas būrėjas, nes aš pats esu būrėjas ir raganus. Tai malonu. Nereikėtų bandyti spiritizmų užsiminėti. Laidą remia Meistro namai.